Iš pradžių negali atsistebėti. Namus drebinantys išdykeliai tapo ramus, tylus, net sakytum, geresni. Bet kaip tik čia ir gali apsigauti. Tos netikėtos permainos kartais slepia bėdą. Pirmiausia, vaikas išbalęs, jau mama ateina pasiskundžia, sako, jis man toks baltas, toksai vangus, nori miegoti, blogai mokosi, mokytojais skundžiasi, kad negali susikaupti, kad vaikas, reiškia, pamokose toks mieguistas ir kad jisai sunkiai įsisavina dalykus. Tai va tie pirmi požymiai ir duoda mintį, reiškia, pagalvoti gydytojui, kad vaikui vystosi geležies anemija. Mažakraujystė. Tą ligą vadiname dar ir taip. Ji ištinka, kai kraujyje sumažėja svarbaus baltymo hemoglobino. Nėščiosios sveikstantys po sunkių ligų ir operacijų, sportininkai, vegetarai, geležies stoką pajunta ypač dažnai. Vis dėlto labiausiai mažakraujystė kabinasi prie vaikų. Pasaulinės sveikatos organizacijos skaičiavimais Baltijos šalyse mažakraujyste serga kas antras vaikas. Dažniausiai tie, kurie linkę greitai augti, o valgo ne tai, ko organizmui reikėtų labiausiai. Mesgi žinom, kad vaikams pagrindinis maistas yra čipsai ir Coca-Cola. Šitas mūsų baisus maistas ir pirmiausia veda į šituos visus sutrikimus. Vaikai labai stipriai auga ir jiems tas geležies poreikis yra daug didesnis negu suaugusiam žmogui. Jam būtina valgyti daug mėsos, daug produktų, kurie turi geležies. Aišku, tas maistas neturi tiek daug reikšmės, kiek reikia vis dėlto papildomai skirti preparatų, kurie gerina geležies ir įsisavinimą ir patį geležies kiekį duoda pakankamą. Viena iš tokių, gal paminėčiau, tą feroglobiną B12, kuris tikrai turi savo sudėtyje viso to, ko reikia ir mažam vaikui, ir atskirai kapsulės, kur yra suaugusiems žmonėm, tai vat sportininkam, tiem visiems padidinto geležies poreikio žmonėm reikalinga naudoti šitą preparatą. Vaikams yra sirupas, yra nuo vienerių metų amžiaus ir vyresniem, o suaugusiems yra kapsulės. Nedirgina skrandžio, kuo labai geras šitas preparatas, skirtingai nuo visų kitų, nesukelia vėmimo, pykinimo, virškinimo sutrikimų. Ir todėl galima, reiškia, gerti bet kada, naudoti, reiškia, nu, aišku, geriau užgeriant vandeniu, bet galima ir su kitais maisto produktais. Geležis čia specialios, geriausiai įsisavinamos formos, nesukelia pykinimo, viduriavimo, nedirgina virškinamojo trakto. Be to, skirtingai negu kai kurie kiti geležies preparatai, nekeičia dantų spalvos, nepalieka metalo skonio burnoje, nekietina vidurių. Medikai iškelia ir kitą svarbų privalumą. Be geležies feroglobinas B12 turi visų kitų kraujo gamybai svarbių medžiagų – cinko, vario, B grupės vitaminų, mineralų. Preparato veiksmingumą įrodo pernai Lietuvoje atlikti tyrimai. 3 mėnesius vaikai naudoja preparatą ir buvo tikrai aiškiai parodyta, aiškiai nustatyta, kad vis dėlto jų ir kraujo tyrimai pagerėjo, ir jų odos bliškumas sumažėjo, ir visi tie pašaliniai poveikiai, kuriuos sukelia geležies anemija, vis dėlto tikrai išnyko. Taip kad preparatas yra tikrai geras, patikrintas ir net atlikta studija Lietuvos vaikams. Tyrimai atskleidė ir kitą tiesą. Išvengti anemijos pigiau negu ją gydyti. Kol gyvename taip intensyviai, o maitinamės pripuolamai, papildyti geležies atsargas tikrai nepakenks. Ir šiaip profilaktiškai pavasarį po tokių visokių virusinių persirgimų tikrai drąsiai galima nueiti nusipirkti ir pačiam panaudoti kokius 3 mėnesius. Tačiau jeigu anemija jau yra patvirtinta ir matome, kad reiškia, kad tikrai tas kraujo pakitimas yra hemoglobino mažai, tokį preparatą geležies reikia naudoti jau tikrai daug ilgiau. Profilaktiškai mes galim naudoti mėnesį, ten po gripo, sakykime, mama pati gali paduoti tam vaikui. Bet jeigu jau tikrai nustatyta, tai jau mažiausiai, žinokite, pusę metų turi naudoti. Tai ir tada jau gydytojas turi sekti. Feroglobino B12 sirupas vaikams ir kapsulės suaugusiems vaistinėse parduodami be recepto.